Labą dieną, sveiki draugai. Puikus oras, saulutė šviečia. Einame į daržą pažiūrėti ir aviečių daigų. Ir parodysiu tokį dalyką, kai va, daug žmonių pasisodina aviečių daigus. Tai būna iškasti daigai ir pavasarį būna, kad galvoja, ar užaugs, ar neužaugs, ar jie kaip ten prigijo, neprigijo. Tai aš jums parodysiu video, kaip pasitikrinti daigą, ar jis prigijo, ar neprigijo, jeigu turit kažkokių to abejonių. Tai pažiūrėkite, aš jums to viską greitai parodysiu. Taip, draugai, prieisime prie daigelių, pažiūrėsime, prigijo ar neprigijo. Parodysiu, kaip patikrinti, bet kuriuose dar nesimato pumpurų ir kyla abejonės, ar jie gyvi ar negyvi. Tuo aš jums parodysiu, kaip tvarkingai, gražiai įsitikinti. Dėjome per daigo, matote, gelis. Žinot, dažniausiai pavasarį naktys būna šaltos, žemė greit nesušyla ir nematyti, ar prigės, neprigės. Tai vat galite paimti vagą, paimti, prieiti prie bent kurio daigo, įkišat kastuvą, va tai va įkišat. Na ir pamėginsimės dabar patikrinti, ką jis daro. Žiūrėkit, aš keliu ir kas pasirodo, čia net šaknies nereikia žiūrėti. Va, matot, žiūrėkit, pamačiau, va. Va, jam dar truputį truko keletą dienų. Ir kur čia tas stiebas? Va, matot, pasirodė, va, net va, daigas yra. Tai jeigu daigas yra, tai ką mes darom? Kastuvą nuleidžiam atgal. Kastuvą nuleidžiam atgal. Užpilam vandens. Pamindom. Ir palinkim daigų gerai augti. Tai va, draugai, toks video. Ir taip lengvai galite įstikinti, ar jūsų daigas gyvas ar negyvas. Ačiū už dėmesį ir viso geriausio.